Не предаю пазу, шарни кусо. And you can wait and she gonna... Okay, okay, I can go with them. Да, ми плате, а я даже... Это пей. Vyrukai susirinkę, laukia dar žaibuoja. Žodžiai, vyko konfliktas, atvykome į naują butą ir šeimininkė prašė mūsų pasų. Pradžiai, kaip sakė, vienai dienai, ne? Kad tik rytoj. Tavęs dar nebuvo. Sakė, noriu dienai paimti. Jo, dienai. Rytoj bus dienai, kai niekas nesutiko duoti pasų dienai. Tada jau pradėjo šnekėti apie 1 valandą. Tada dar Renaldas atėjo, nes jisai pėstutėjo iki būtų, nevažiavo su taksu. Ir galiausiai suderinom taip, kad Renaldas kartu suvaikščiojo su savininkė, ten nuskinavo pasus ir panašiai sufotikino, nes mes turėjom patirti, kai jau dviejai savininkai būtų tiesiog nusifotkindavo. Tai mes sakėm, galim fotkėti jūs, ne, ne, čia reikia pasų ir panašiai. Nu, Serbija dar ne Europos Sąjungos šalyje, duot pasą ir likti be paso, nu, nesinori. Bet galiausiai viską susitvarkėm. Žiūrim trečią. Nu. Pristatyk, aš ne šefas, aš neturiu kompetenciją. Jo, šefas. Turi apžvelgti. Nėra ką apžvelgti, kuodų nėra, kažką nesąmonė atstovė ant stalo. Nenorėjau kitą žodį sakyti, bet negaliu. Ne, yra juk kuodų, o. Nu čia gaminsim valgyti per 3 kartus jums gyvulę. 2015-19 reitingas. 2,6. Iki mūsų atvažiavimo buvo 8. Tai 2015 nupirko šitus puodus. Mato, čia baba, žinok, jos. Babuško. Baba atidavė su turtu savo visu. Palikimą čia jos buvo. Bet va, žiūrėk, servizas yra. Net du. Du kaip. Gersi visą pamainom. Lėkščių į biškį yra. Kas vyksta? Launų lėkštas, nes buvo paliktas panaudotas. Jo. Pridžiūvusios. Pusukį vandenį. Vanduo sako, aš toliau bėgu. Eco-friendly. Taip. Aš norėjau to čiainį panaudotinuką. Bet nešitą kokį kavę, kad buvom kaip... Geriausia, du padelius išvirsi. Ne. O man didesnė. Ne, ne. Ne, ne, ne. Va, šiaip, esam rūpus savo. Kokius rūpikės. Daug rūpikės. Tai niekam... Ai, nu... Čia, va, pradus. Vyksta darbai. Tai bus dar pufikas iš jo. Čia kuo jau pasidėt? Vindį subraižo. Siunčiam, kas jūs platėjo. Va, pažiūrėkit. Come to my crib. Į mano veidą panašus. Nu. Abu daug randų turi senumo. Gyvenimo. Dar turim svečią, visgi ne keturiesi gyvensi. Čia lipdukas. Pala, bet nefokusuojant tiek. O. Grožis. Džo Butas. Konkrečiai. Į kelionę prisimti. Tai ką, iš 3 apartamentų buvo 2 tarakonai. Jo. Pasimenta buvo tarakonai. Pas Natašo nebuvo. Arba nerado. Prabangiai čia valgysi? Gal visgi reikia Renaldo pakelti apareigosi ir bus. Gali padaryti kompetitioną. Jo. Šiaip karai. Kas skaniau gamina? Renaldo su... Nes čia monopolija, dabar čia tik tai pagira. Jo, nes dabar kol kas tik Ignelio gauna. Dreba šefo kėdėjau. Net kėdės dabar sėdžiu. Tai jau net ant kėdės sėdžiu, ant sapkutės. Ant sosto. Ant sosto. Nuversto ir iš to sosto. Laikyk prantą. Paspauskite like ant video, jeigu
jums irgi nepatiktų rasti už šiukšliadėžės biškį tarakonų. Nu, bet vienas nebuvo ar negyvas, tai gal daugiau neatsiras, nors niek šiandien nežino. Ignelio padarė picukių, valgiam, vėl iš jau vakariniam prasėjimui. Žiūrėjau, yra parkas netoli, reikia apsidairyti, nes dabar truputį nutolom nuo miesto centro, nuo Dudnojaus. Tai reikia atsirankyti kitus lankytinus taškus. Renaldas dar prašė, kad jo video pagaudyčiau truputį kadrų rūkančių žmonių, nes jisai renka informaciją, tai sakė, kad 42% atrodo Serbijoje žmonių rūko. Ir jam reikia kadrų, kada žmonės rūko. Sako, tu tai su objektyvu gali prizuminti, o aš tai sako, prie su gaupro'ške, prie žmogaus, tai galiu gauti nosį, filmuodamas, kaip jisai rūko. Gerai, sakau, jeigu pavyks, tai pagaudysiu, kaip čia rūko žmonės. Jo, tarsime, mes kai dabar nemačiau čia rūkančių žmonių, mes kai su Darko pirkome mėlyną jūgo, daug kas klausė, kokią kainą visgi buvo mėlynos jūgo, tai 1,5 tūkstančio eurų, realiai 3 kartus daugiau negu raudono jūgo, na bet ir matėsi automatiškai ir išlaikymas, ir variklio darbas, ir nu, viskas kur kas nepriekaištingiau. O dėl rūkimo tai pats Darko mums buvo keista, nes Serbijoje mes jau įpratė, kad tenais visi perikupai ir panašiai visi rūko ir panai ir žodžiu, o dar ko nerūko. Tai jisai paskui papasakojo istoriją, kad anksčiau labai daug rūkydavo ir netgi per dieną surūkydavo 2,5 pakelio cigarečių, kas yra 50 cigarečių. 50 cigarečių, tai sako, vienas pakelis per dieną, o tada vakare jau prie alkoholio likė 1,5 pakelio. Tai sakė, su vienu užsidegimu, užsidega pirmą cigaretę jau, surūko ir jau kai baigia rūkyti, iš karto antrą pridega ir be sustojimo taip žiauru. Paskui jau visiškai metė. Vaikai, nerūkykit. Nusikau kažkokią gatvę, tai čia iš jūsų nulis žmonių. Nieko nerasiu Renaldui nufilmuot. Bet va, Belgrade tos žalumos visai yra dar. Čia man tokia kaip, nežinau, Smetonos alėja beveik. Tik tai čia nais turėtų tekėti Nemunas. Lengva panorama. Nedaug atsiveria, čia nais apačioje tie lūšnynai. Jau viskas vakarėja. Reikėtų šviesesnio objektyvo. Bet mano objektyvas sintoje, taip pat ir drono pakrovėjas sintoje, tai negaliu drono kadrų padaryti. Va, turėjau nepilnai dvi baterijas pakrautas, tai porą kadrų ir padariau čia prieš praeitas kelias dienas, o daugiau viskas. Bet dabar sintos pas Darko vis tiek savaitgalis yra, arba ilsisi turbūt. Tikėtina, kad ilsisi su šeimyna, tai pas jį dabar yra mūsų sintos, bet kadangi mes be transporto priemonių. O dėžių yra 9, nemažos, tai sakė, pirmąjį tik tais priveš. Dar va savaitgali hebrytė be šortų. Aš be pakrovėjo. Na, kiekvienas kažką paliko sintoj. Nes va, sakėm, blemački, turėtume savo siuntas, tai jau būtume meškerėlės įsitraukę ir kol laukiam automobilių pažvejoti. Nu, su dugninė, tarkim, įdunoju. Nu, bet reiks dar truputį palaukti. Aptieku tepstu, būtų gerai rasti ir parduotuvėlę. Hebra prašė čipsų. Aptieku tai reikės pirkti pleistriuko, nes biškį jau basankės aptrynė. Nu, naujos yra, tai nėra ko norėti. Reikės dar nusipirkti užkaliuko nuodų, nes turim tik tais dvi nepilnas bankutės, o manau,
kelionė įsibėgėjus, kai nakvosime prie žiūrių, kur panašiai, tai bus tikrai nemažai uodų. Tai dar iššaut kokias 2-3 bankutės tai praverstų, nes čia nais va dabar buvo atsisėdęs ant saliuko biškį atsipūs, nes čia ratais kvadratais privaikščiau jau iš kartų uodai bam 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 bam. O prie vandens telkinių tai iš viso bus taip kaip ir Dunojui. Atplaukė į krantą, išlipė, kuo įmanoma greičiau, visus daiktus įsikrauni, kurių tau prireiks. Ryt palapinę pasistatai ir šok į palapinės vidų. Ir palapinės vidui darai įsivalgyti, nes nėra šansų laukia to pasidaryti. Vodai sega. Tai manau, taip gali būti ir čia naisti. Nu va, šitas kampas mūsų apartamentai. Paspaustų raktelį ir atidarytų to duris. Duris. Pasko kompė sėdi. Vėl sakys telefoną sėdi, gnelis. Ir vėl telefone. Ir vėl telefone. Parduotuvės uždarytas, čipsų negavau. Nu, galim kažką kitą. Bet ar vas? Komanda X. Komanda X. Seriale X. Užbūrė, mano pilo. X, man. O, čia užsimaušim. Ne vaikam, džiai. Na, ir šitai smirda. Nu, įjimk maišą. Tu kur ten sakė tas vamzdis? Tai čia, gana jau skalbenkas. Aš jau to atvinsiu, va, gana jau marius maišą. Matai tą vamzdį. Endiesi nepristovėsim, ten visok reikia vieniauti, jau čia to maišą aplink ir čia užsurtų. Ai, čia nuėsim. Tai gal skalbenkį lengvo atitraukti? Vyrai. Čia reikia atitraukti. Čia nieko daug. Tokiam vyrui kaip jisai. Su švanga nutraukė. Ok. Tai ten tas greitiškas perėjimas. Atvažiavo santechnikas. Paaiškink situaciją žiūrovom. Situacija smirda katai, vonioj ypač, bet tokių tarp kakučių ir viso kito, toks bendras. Jis buvo atrastas. Kaip jis buvo atrastas? Židinys buvo atrastas. Jo, židinį atradom, smarės dabar remontuojam, nes dar visiek gyvensim ne dieną, ne dvi. O kokiu būdu nustatyti židinį, ką darėjai? Pasikliovė jos ją? Ne, jau čia jau tikrai smirda, tai ir taip aišku iš kažkur iš kriminalizacijos. Tai arba kliauklė, arba tenais, viskas. Nu, žiūrėsim, ar čia padės ar ne. Nu, va, smarvės izoliacijos projektą padarėm. Gal taip nesmirdės, nes negalima net laikyti durų atidarytų tualeto smarveina tokia šokia raugo. Nu bet matysim. Viskas skirstamės, patrusam morš į savo kambarį. Ten jau tau pašildė lovo Ignelio. O jūs čia traškėsite šį vakarą? Traškės, traškėsite ten. Sveikinam metalą su pergalė, 2-0, šaunuoliai. 3-0. A jo, 3-0. Bus taip narsas kaip lovo, ne. Kas dabar lošia fulę kitose? Nežinau, žiūrėti. Eik važiūrėti. Tu turiu su žmogau, kam buš pakalė? Nu, tinginio pantės. Kažkas čia bandė kažką daryti išdykę žmonės. O rytoj nusprendėm, gal varysim į kartingus. Čia nais yra netoli oro uosto. Rekomendavo Darko. Ir Saulius jo, ne, Saulius rekomendavo, tai kiek mes bus geri, reikia kažką paveikti. Nes ir to dar gera dienelio, sekmanį lietus, tai va, reikia pasilakstyti, pasipraktikuoti prieš
Jugo. Tai ačiū, kad prenumeruojat, paspauskit subscribe kanalą. Nuėkite ryčio kanalą ir jo pasubscribinkit. Ten mes triusikais nepamatyti. Jo. Jis ten tipo kietas operatorius, bet iš tiksų tai čia po trusambo. Oh. Va, toks ar kontentas čia vyksta. Tai va, ta proga subscribe everything. Ačiū ir iki rytojaus.